Sveiki, Dievo numylėtiniai, labai smagu šiandieną kreiptis į Jūs. Ir Jūs ant stalo matote dvi knygas, tai yra fantastinės knygos, kurias parašė Susan Cartagena, tai yra Ryšys su Dievu ir Pavogta tapatybė. Ir pas mūsų studijoje yra šitų knygų leidėjas, maloni banga, vadovas Martin Daukantas. Martinai, vat mes turime čia tas fantastinės knygas ir turime dar fantastiškesnę žinią. Kokia ta žinia yra? Jo, iš tikrųjų labai, labai geros knygos ir gavom labai jau daug atsiliepimų, kai perskaitęs tas knygas, žmonės išsilaisvina, išeina į laisvę po ilgų kančios metų ir tai džiugina. Mes matom, kad tai yra Dievo darbas, kad tai jokių būdų ne verslas, kad tai jokių būdų ne kažkoks komercinis ten. Tai yra Dievo darbas, kai žmonės išsilaisvina ir kita labai džiugi žinia, kad artėja trečia knyga, bet apie tai gal stovyklos metu, o mes norėjom papasakoti būtent apie stovyklą, kad autorė kartu su savo vyru Miki atvažiuoja į Lietuvą, kaip jie buvo atvažiavę praeitais metais, vat šiais metais jie irgi atvažiuoja ir jau Liepos pradžioj bus Lietuvoj. Tai Liepos 3-6 dienomis, va tas yra ilgasis mindauginių savaitgalis ir mes jūs labai labai kviečiame į vasaros stovyklą Dieviški susitikimai 2020. Martinai, kodėl Dieviški susitikimai? Kaip šitas pavadinimas gimė? Va taip ir gimė. Tiesiog maldoja atėjo supratimas, kad mūsų pagrindinis tikslas pažinti viešpatį. Jono Evangelijoje pats Jėzus sako, kad amžinas gyvenimas tai yra Dievo pažinimas. Ir visa kita nueina į antrą planą, taigi mes darom viską, kad aukti tame ir dieviški susitikimai, tai va tie ypatingi susitikimai, po kurių pasikeičia mūsų gyvenimo trajektorija, galim taip pasakyti. Ir pirmieji tie susitikimai, kurie įvyko šių metų sausį, nu kada mes gavom tą tokią koncepciją, supratimą, tai labai gražiai įrodė, kas buvote tuose susitikimuose, nu iš tikrųjų pamatėt, pajautėt, kad Dievas daro savo darbą ir tai yra puikus darbas. Tai ne kaltinimas jokių būdų, tai ne kažkoks pasmerkimas, o atvirkščiai. Prikelimas, atgaiva, džiaugsmas, pergalė. Dievas viską tai mums atnešė, suteikė, tik mums reikia dabar suprasti, kaip tai atnešti mūsų gyvenimus. Mm-hmm. Ir Susan ir Miki labai, labai patarnauja šitoje vietoje. Jie turi didelę širdį, nors nėra nei lietuviai patys, nei lietuvių giminių neturi, aš pats stebiuosi, bet matai tikrą Dievo širdį, kai žmonės tiesiog duoda be sąlygų, be kažkokio, nu, kaip sakyti, feedbacko, be gražos. Tiesiog tarnauja mums ir mes kviečiame jūs irgi prisijungti, atvažiuoti Liepos 3, 4, 5, 6 bus stovykla. Atvažiuokit, prašom, ir mes visi busim toj puikioj atmosferai. Martinai, kur vyks stovykla ir kiek kainuoja? Stovykla vyks Trakų rajone, detalesnė visa informacija Dievo vaikai stovykla LT. Taip? Ne, dievovaikai.lt / stovykla arba tiesiog nueikite į dievovaikai.lt ir tenais bus skirelis stovykla. Bet kuriuo atveju po šio video bus nuoroda, jūs galėsite tiesiog paspausti ir ten bus visa detali informacija. Bet trumpai, aiškiai, tai bus laikas, kada mes bendrausim pirmiausia su viešpačiu ir bendrausim vienas su kitu. Tai bus laikas, kai mes ilsėsimės puikioje atmosferoje, puikioje vietoje, prie gražaus ežero, labai gražioje sodyboje. Ten bus galimybė ir pažaisti, ten daug sporto aikštynų, ten puikiai salė, kur mes galėsim šlovinti viešpatį ir ačiū Dievui bus šlovintojai. Mes garbinsim, šlovinsim ir būsim sveikoj, tikroje atmosferoje Dievo buvimo, priėmimo, o ne pasmerkimo. Mm. Ir Martinai, kiek kainuoja stovykla? Kainuoja, taip, labai svarbu. Reiškia, kainuoja vienam suaugusiam žmogui, viena para kainuoja 30 eurų. Tai reiškia, išeina pilnos 3 paros, tai 90 eurų plus registracijos mokestis suaugusiam žmogui, tai yra 20 eurų. Tai reiškia, jeigu žmogus yra 18 plus, tai jam kainuos 110 eurų visas buvimas, visos 4 dienos. Čia yra sumaitinimu. Čia yra penktadienis, šeštadienis, sekmadienis, pirmadienis. Tai yra su maitinimu, su apnakvindinimu, su visais patogumais, dušas, pirtimi. Valtis yra katamaranai, tie vadinami, yra sporto aikštynai. Jo, ir svarbiausia, kad mes gilinsimės į žodį, bus mūsų puikus pranešėjai, bus šlovinimas, bus maldos. Taip, šlovinimas
šlovinimas bus iš Lietuvos ir iš Latvijos. Jo. Iš Latvijos atvažiuoja komanda. Puikiai komanda. Ir iš tikrųjų labai labai laukiame jūsų. Nepraleiskite šitos progos pasibūti kartu su tikėjimo namiškiais. Ir pabaigai tiesiog norėčiau perskaityti rašto vietą, kurią Martinas gavo prieš šitą stovyklą, tai yra Izaijo 41:18. Ir Viešpats sako, aš atidarysiu upelius ant kalvų ir šaltinius slėniuose, dykumą paversiu ežerais ir išdžiūvusią žemę vandens versmėmis. Martinai, ką asmeniškai tau kalba šita rašto vieta? Nu, Lietuva tai yra ežerų kraštas. Ir aš tikiu, kad mūsų žemė skirta būti ežerų kraštu ne tik fiziniam plotmėj, bet ir dvasiniai plotmėj, kur bus daug to gyvojo, tyrojo, švaraus vandens, iš kurio mes gersim ir daugiau niekada nebetrokšim. Toks yra Dievo noras. Jisai mato mūsų troškimą, jisai mato mūsų norą eiti prie jo. Ir va šita stovykla tai vienas iš tų ežerėlių, kur mes susibursim tam, kad šlovinti jį, tam, kad pažinti jį dar daugiau. Taigi kviečiame visus atvykti, tai puikus laikas pailsėti ir kūnų, ir sielą, ir dvasioje būti su Viešpačiu. Ir iš tikrųjų, jeigu jūs dar nesate skaitę Susan Cartagena knygų Ryšys su Dievu ir Pavogta tapatybė, aš labai rekomenduoju jums bent vieną iš šitų knygų perskaityti iki stovyklos. Jūs būsite labai labai palaiminti. O jeigu neturite tokios galimybės ar laiko, tai jūs galėsite stovykloje įsigyti šią knygą ir ar abidvi knygas. Ir perskaityti, ir aš tikiu, kad tai pakeis jūsų gyvenimą, tai pakeis jūsų požiūrį į Viešpatį, į tą kelionę kartu su Kristumi. Ir mes iš tikrųjų labai labai jūsų laukiame ir daugiau informacijos, kaip ir Martinas minėjo, rasite po šituo video, tai yra interneto svetainė dievovaikai.lt, visa informacija apie stovyklą. Taigi mes labai labai jūs mylime ir labai labai jūsų laukiame. Būkite palaiminti.